Labas. Šiandien noriu pasikalbėti apie konkurencinį pranašumą. Arba kitaip tariant, kaip padaryti taip, kad net tokioje rinkoje, kada visi yra labai panašūs, visi siūlo panašias paslaugas už panašias kainas, kažkaip išsiskirti, kad pritraukti daugiau kliento, vėlgi, uždirbti daugiau pinigų, padaryti didesnę apyvartą. Kaip žinai, paskutiniu metu aš perėmiau vadovauti sporto klubui Champions House. Paskutinius pusę metų tuo užsiimu kaip pagrindinę savo veiklą, be visų investicijų, M Capital ir viso kito, ką darau. Ir sporto klubas man buvo ir tebėra vis dar iššūkis, kaip padaryti, kad viską tinkamai, kad jis veiktų. Ir ilgai ir daug laiko buvo skirta tam, kad rasti tą secret source arba tą konkurencinį pranašumą. Arba ką daryti, kad į mūsų sporto klubą, kur Vilniuje, aišku, yra krūva sporto klubų, žmonės ateitų visgi, o ne nueitų kažkur tai kitur. Ir esminė vieta, ką mes padarėm, tai yra suteikėm žmonėms nemokamai daugiau vertės, negu bet kas kitas sporto klubų rinkoje Vilniaus mieste. Reiškias, žmonės, kad jie į sporto klubą, ko tikisi rasti? Švarią rūbinę, salę, trenerius, kažkokią sporto programą arba grupinės treniruotės. Dabar, ką mes padarėme to, ko nedaro kiti? Tai kai užsiregistruoja žmogus į nemokamą treniruotę, beje, tai daro daug sporto klubų, tačiau ne pirmą nemokamą treniruotę daro bene visi. Ir kai žmogus ateina pirmą nemokamą treniruotę, kartu prie viso to jis dar gauna dar du labai svarbus dalykus. Gal atsakyčiau tris dalykus. Reiškias, pirmas, užsiregistravęs į nemokamą treniruotę, aišku, jis gauna pačią nemokamą treniruotę. Vienas dalykas. Antras dalykas, jis gauna skambutį iš trenerio ir susitaria laiką, kada būna padaromas asmeninis testavimas būtent jam. Visa tai, aišku, vėlgi yra visiškai nemokama. Reiškias, žmogus gauna kūno kompozicijos analizė, tai yra atstojant tokios specialaus prietaiso, kuris parodo jo kūno amžių, raumenų masės, riebalų kiekį, visą didžiulę analizę, 14 parametrų matosi. Be galo įdomu. Kitas dalykas, jam padaroma yra FMS, reiškia testas, kuris trunka apie pusę valandos, tai reiškia functional movement system, tai reiškia visą judesių amplitudė, įtupimas ir taip turiu panašiai. Kitaip tariant, matosi, kiek jūsų kūnas yra lankstus ir tai yra įvardinama balais ir jeigu balų skalė yra maža, tikėtina, kad jūs galite patirti sportuodamas tam tikrą traumą. Trečias žmogus, trečias dalykas, mane esminis, gauna asmeninio dėmesio iš trenerio, iš esmės 45 minutės. Per kas vyksta? Per tas 45 minutės testavimo žmogus puikiai supranta, kokia jo yra fizinė būklė ir tada gali adekvačiai spręsti, ar visgi jam rinkti sportuoti, o gal vis dar nereikia. Ir akivaizdu, kad praščiai visiems žmonėms sportuoti reikia, tik pas vienos situacija yra žymiai prastesnė negu pas kitus. Ir pagal tą testavimą galima nukreipti tinkamas treniruotės. Bet esminė vieta, apie ką aš noriu pasakyti, kad šito nedaro praktiškai niekas, nebent aš nežinau. Ir tai lemia, kad prieš tai nemokama treniruoti, jeigu ateidavo 10 žmonių pasibandyti, 3 iš jų pirdo abonementus. Dabar atėjo 10 žmonių į šitą procesą, 9 iš jų perka abonementus į mūsų sporto klubą. Tai reiškia, konversija yra kaip pardavimų pasakiškai gera. Kodėl to, kad yra sukuriama daugiau vertės negu bet kur kitur. Aišku, prie viso to neprisideda ir specialus pasiūlymas, būtent įsigyti abonementą po testavimo. Bet apie tai jau kitam video, jeigu bus, aišku, įdomu kažkam taip. Tai ką turėtumėt daryti? Būtent jūs, jeigu esate specialistas, verslininkas, individualia veikla užsiimantis žmogus, vėlgi, paimkit savo veiklą, prie manęs bėjo praėjusią savaitę per susitikimą vyrų klubui, prie žmogus dirbantis nekilnojamo turto, o draudimo brokerio. Jis sako, ką man daryti, kaip man gaut daugiau klientų, kaip turėti tą konkurencinį pranašumą. Ir vėlgi, atrodo tokia rinka, draudimo brokeris, kur mašinų kaina renkasi, kur pigiau žmonės. Bet vėlgi, galima prisėsti ir pagalvoti, man laiko labai gerai skirti mąstymui, o kokią pridinę vertę galėčiau aš sukurti, kas yra mano tikslinis klientas ir ką galėčiau padaryti tokio, ko niekas kitas nedaro. Jeigu minčių patiems trūksta, eikite pas tos žmonės, kurie yra jūsų norimi klientai ir paklausyti, ko jie tikėtųsi iš, tarkim, brokerio. Kas dar? Darykite analizę, kaip elgiasi sėkmingiausi verslai užsienyje. Paimkite Ameriką, Azijos šalis, bet vėlgi Amerika labai paprasta. Pažiūrėkite, ką ten daro tokio, tose rinkose specialistai, profesionalai, kad jie turi klientų daugiau negu bet kurie kiti žmonės. Tai reiškia, vėlgi išnagrinėkite savo konkurentus, kurie net yra kitose valstybėse, kitam kontinente ir padarykite tai, ką daro jie, ir padarykite truputį geriau. Ir taip jūs laimėsite konkurenciją kovą ir vėlgi turėsite žymiai geresnius pardavimus, žymiai daugiau pinigų, daugiau vertės pasaulyje. Tai vėlgi,
sukurkit vertę, sukurkit daugiau vertės negu bet kas kitas. Tokia šiandien raktinė žinutė būtent apie tą konkurencinį pranašumą. Ir taip pradžiai gali atrodyti, kad daryti reikia nemokamą testavimą ir taip už tai reikia sumokėti darbuotojams, viskas tvarkoja. Bet ilgainiui, kas gaunasi, tai yra visą tai, ką jūs investuojate į pridėtinės vertės kūrimą, visą tai sugrįžta. Geras pavyzdys MCAP. Šiai dienai tai yra mano supratimu ir už tai mes dar kompanijas pardavėm 10 milijonų vertės kompaniją. Kodėl tai tokia išaugo per 10 metų, kitokios kompanijos ją išvystėm? Todėl, kad visas fokusas yra vertės kūrimą. Kaip padaryti, kad žmonės daugiau suprastų apie finansus, daugiau suprastų apie investicijas, kaip duoti tą vertę ir taip po to pasakyti, kad klausykit, galbūt norėsite pas mus kažką tai pirkti. Vėl, vertė pirmiausia tam, kad sukurti santykį, kad duoti daugiau negu žmogus tikisi ir taip po to paimsti pinigus. Ilgalaikis procesas, bet procesas, kuris veikia ir kuris jūs padaro konkurenciškai pranašesnius. Bet vėl, ko reikia šitoje vietoje? Ilgalaikio požiūrio į savo profesiją, į savo verslą, į tai, ką jūs darot. Jeigu ketinat tiesiog ateiti ir susirinkti babkes, dėja, šitas priėjimas prie kliento jums įtiks. Tai tiek žmonės šiandien, tikiuosi, kad buvo vertinga. Jeigu įdomu apie daugiau apie verslą, apie konkurenciją, apie pranašumus, apie verslo vystymą, užsidėkit komentarą po šito video ir pasistengsiu padaryti dar trumpų video apie tai. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki pasimatymo. Ate.